Vakar rinkosi Europos politinis elitas, vyko forumas Moldovoje, kur susitiko daugiau nei 40 senojo žemyno šalių lyderių. Mes kiek kalbėjome apie tai vakar, anonsuodami, kogi galima laukti šiose diskusijose. O dabar, pasibaigus diskusijoms, ką pavyko pasiekti, apžvelgsime su užsienio naujienų redaktoriumi Tadu Paškevičiumi. Sveikas. Labas. Be abejonės, Ukraina viena pagrindinių temų, ypač turint omenyje, kad susitikimas vyko 20 km nuo pačios Ukrainos. Taip, Ukraina buvo viena pagrindinių temų. Aišku, turbūt reikėtų pradėti kalbėti nuo to, kad reikia neturėti didelių lūkesčių tokiems susitikimams, nes vis dėlto Europos politinė bendruomenė tai nėra kažkoks alijansas, tai nėra kažkoks blokas, tai labiau forumas, diskusijų klubas ir panašiai, kur susirenka šalis vienu pagrindu, tiesiog, kad jos yra iš Europos, ir kad jos nėra Rusija arba Baltarusija, nes šių dviejų šalių jos net nebuvo kviečiamas. Na, taip pat nedalyvavo San Marino ir Turkijos lyderiai, bet jie buvo kviečiami, tad, na, kadangi toks yra pobūdis šio susitikimo, tai, na, ir negalima tikėtis, kad jame bus nutarta tokie sprendimai, kokie gali būti priimti, pavyzdžiui, NATO viršūnių susitikime arba Ramštaino formatu. Tai kalbant apie Ukrainą, be jokios abejonės, iki Vilniaus viršūnių susitikimo lieka šiek tiek daugiau nei mėnesis ir mūsų sostinės vardas vakar buvo minimas labai daug kartų ir būtent per tą prizmę, kas bus nutarta Vilniuje. Tarsi yra bendras supratimas visame alijanse, kad Ukrainos niekas neprims į NATO tol, kol tęsiasi karas, tada klausimas... kas po to, kokią mes turėtume Vilniuje pasiūsti žinę, kad jeigu Ukrainai netyčia pavyktų Rusiją staiga išstumti iš savo teritorijos, kad Rusija būtų atgrasyta pulti vėl iki tol, kol Ukraina taps NATO nare. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis vakar pasakė, kad Vilniuje Ukraina turės du reikalavimus, tai yra, kad Ukrainai būtų suteiktas aiškus kvietimas į NATO ir antras, kad Ukrainai būtų suteiktos konkrečios aiškios saugumo garantijos, kol ji taps NATO nare. Panašiai kaip Zelenskis kalbėjo, suprantama, Baltijos šalių vadovai, tie artimiausi Ukrainos sąjungininkai, bet taip pat ir Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas vakar, na, pakankamai taip griežtai pro-ukrainietiškai pasisakė, jis pareiškė, kad Vilniuje reikia ir suteikti apčiuopiamas konkrečias saugumo garantijas Ukrainai. Dar šiek tiek anksčiau šią savaitę Bratislavoje kalbėdamas Macronas sakė, kad tai turėtų būti kažkas tarp narystės NATO ir tarp tos pagalbos, tų garantijų, kurią Izraelis turi iš vakarų, tai yra ginklų tiekimas ir panašiai. Na ir taip pat Macronas pareiškė, kad turėtų būti suteikta aiški perspektyva, aiškus kelias į NATO, na, vėlgi, kai Ukraina laimės karą. Beje, Macronas tarpininkavo ir dėl įtampos Kosove. Taip, na, apskritai, Macronas ir Šolcas turbūt buvo vakar du pagrindiniai veikėjai, tarsi ir matosi, kad tai yra ta senoji Europa, ypač po Brexito, kai Jungtinė karalystė šiek tiek iš šono pasistūmė. Tai dar baigiant, pavyzdžiui, tas pats Šolcas dėl Ukrainos, na, jisai vengia kalbėti apie kažkokius terminus, apie kažkokius pažadus. Vakar jo užsienio reikalų ministrė pasakė, kad, na, kol vyksta karas, nelabai čia galima kažką kalbėti apie kažkokius terminus, apie kažkokius pažadus, tai Kyvo diplomatijai tikrai dar reikės paplušėti iki Vilniaus susitikimo. Na, kalbant apie Kosovo, tai taip, vakar Šolcas ir Macronas dalyvavo susitikime su Serbijos ir Kosovo prezidentais. Reikia priminti, kad, na, tenais įtampa, ji kaip ir visada yra, bet ji vėl išaugo pastarosiomis dienomis, ypač kai albanų tautybės merai bandė patekti į savivaldybės serbų daugumos miestuose. Serbai, kurie rinkimus boikotavo ir tų merų nepripažįsta, protestavo, sukėlė riaušės, susirėmė su NATO taikdariais. Bet kas įdomu, kad įprastai, na, vis tiek, Kosovo-Serbijos konflikte vakarai yra, na, toks, tradiciškai yra Kosovo pusėje. Bet šiuo atveju labai daug kritikos susilaukė Priština ir Prištino sprendimai. Tas pats Emmanuelis Macronas vakar tiesiai šviesiai pasakė, kad dėl dabartinės padėties kalta yra Kosovo valdžia. Serbai boikotavo
šiuos savivaldos rinkimus, kurie vyko balandį, todėl, kad na, jie motivavo to, kad Kosovas neįgyvendino 2013 Bruselio susitarime numatytų punktų, kurie kalba apie tai, kad Kosovo serbams reikėtų suteikti tam tikras autonomijos teisės Kosove. Ir na, Kosovas iš tikro to nepadarė. Dabar, kas buvo pasiūlyta, tai ir Šolcas ir Makronas siūlė, kad Kosove turėtų būti tose regionuose, kur gyvena serbai, surinkti nauji rinkimai, o savo ruoštų Belgradas, Serbija šį kartą ragintų serbus dalyvauti tuose rinkimuose. Na ir abi šalis tarsi sutarė apsvarstyti tokį pasiūlymą, Kosovas tarsi ir užsiminė, kad jai viskas tiktų ir buvo sutarta pranešti kitą savaitę. Lauksim kitą savaitę sprendimų ir tada labai trumpai, nes visai jau laiko neturim, karštas taškas ir Kalnų Karabachas, kokie atgarsiai čia? Na, iš susitikimo tarp Pašinjano ir Alijevo turbūt mažiausiai atgarsių. Vienintelis toks, na, du yra pasisakymai. Vienas yra Šarlio Mišelio, Europos vadovų tarybos pirmininko, kuris kartu su Šolcu ir Makronu dalyvavo tame susitikime. Mišelis pasakė, kad na, pavyko pasiekti tam tikros pažangos, bet kadangi nebuvo įvardinta, kokia konkrečiai ta pažanga, tai labai tikėtina, kad na, turbūt nieko apčiuopiamo sutarta nebuvo. Na ir kitas toksai šiek tiek, na, ne taip maloniai nuteikiantis turbūt pasisakymas, tai yra Azerbaidžiano užsienio reikalų ministerijos, kuris sukritikavo Emanuelį Makroną. Todėl, kad Makronas vakar kalbėdamas apie tas derybas dėl Kalnų Karabacho pasakė, kad visi Europos lyderiai sutarė dėl to, kad armėnų gyvenančių Karabache teisės yra svarbios. Ir Azerbaidžanas, jie kategoriškai nesutinka diskutuoti su Armėnija dėl armėnų mažumų teisių, net to atveju, jeigu armėnai atsisakytų pretenzijų į Karabachą, tad na, turbūt matome, kokios ryškios yra, kokios griežtos yra Azerbaidžano pozicijos šio klausimu, kad vien už tokio pasisakymą Prancūzijos prezidentas buvo sukritikuotas. Ačiū tau. Užsienio naujienų redaktorius Tadas Paškevičius apie Moldovoje pasibaigusį susitikimą.